Laida prie pietų stalo. Apetito negadina. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Sveiki, čia Žinių radijas, eteryje laida prie pietų stalo, prie mikrofono Raigardas Musnickas. Na, šiandien man labai smagu matyti kolegę šitoje studijoje, bet to ir šiaip aš seniai mačiau ją gyvą, na, toks žodis, terminas, yra žurnalistinis, ypač tų žmonių, kurie dirba elektroninės žiniasklaidos priemonė, kurie mato vienas kitą ar per televizorių, dar kažkur, tai vat gyvą sutikti čia prie šito stalo Žinių radijo studijoje yra labai smagu. Indrė Makaraitytė, žurnalistė, politikos apžvalgininkė, TV3 laidų vedėja, šiandien prie pietų stalo. Labas, Indrė. Labą dieną. Tai aš taip jaučiu iš apdarų, kad esi dar atostogų režime ir iš įdėgio, ar ne? Ne, jau darbo ritme, jau viskas dirbu. Bet atostogavau taip. Atostogavai, neseniai grįžai iš kažkur, ar ne? Iš Latvijos kažkokios? Grįžau iš Latvijos. Turim labai gražią tradiciją su draugais. Žolinių savaitę nuomojam namą Latvijoje. Ant jūros kranto. Ten nieko nėra. Duodat uždirbt latviams, aišku. Nu, gerai. Nedaug ten jie uždirba. Tos vietos nelankomos, ten gyvo žmogaus nėra. Bet iš tiesų, kai palygini, kai žmonės važiuoja. Prieš tai mes buvom ten tokioj šventėj ir sakom vakare, nuvažiuokim, nusimaudykim į karklės paplūdimį. Mes atvažiavom vakare, 9 valandą vakaro. Ir buvo tiek žmonių. tas smėlio ruoželis toks siaurutis, galvoja, dieve mano, kaip galima palisėti tokiam skrusdėlyne. Kaip čia taip yra? Aš nesuprantu, kad Latvijai kažkaip neužsėdė savo paplūdimių. Jie užsėdė kitoj vietoje, o tas pakraštys arčiau Lietuvos, jisai iš tiesų tuščias yra. Ir tu mėgaujiesi jūrą vienas pats savo. Įdomiausia, kad jų sostinė yra prie jūros, iš tikrųjų, tai galėtų visą tą sostinę dar suvažiuoti. Visiškai tai tingi važiuoti kartais. Iš tiesų, tas poilsis Latvijos pajūrė arčiau Lietuvos, tą pakrantę ten aplink Liepoją, tai na, tikrai tokia yra laukinė jūra, laukinis paplūdimys, laukinės kopos. Išeini iš pušino ir taigi žiūri jūrą, kaip prie kokio šilo ežero. Taip, ir tik tiek, kad ten, jeigu pavyzdžiui, žmonės nori dar ir papramogauti, tai ten tokių dalykų nėra. Ten yra, na, jeigu tai labai patogu ir gera būti draugų būrykai. Visi suvažiuoja, tokia yra mūsų šeimų stovykla visų. Šį kartą buvo 30 keli žmonės, 18 vaikų, tai vaikai dinksta kopose, pasistato berniukai bazę, mergaitės bazę ir dinksta iš mūsų akiračio, ten yra gana saugu. Ir kažkaip labai visi gerai pailsim. O tai kaip ten visos tos kitos vietos atostogom kažkaip, nežinau, nenuskambėjo čia žavesys ir pagiros Turkijai, ten Egiptai kokiam? Buvom su vaikais, važiavau ir su draugė ir su draugės vaikais, dar buvom Portugalijai šiemet Liepos pradžioj. Irgi buvo labai smagi kelionė, labai intensyvi, bandėm kuo daugiau pamatyti, tikrai daug pamatėm. Graži šalis Portugalija sužavėjo. Taip, nebrangi. Bet nebrangi. O Latvija kaip iš tikrųjų lyginant su mumis? Žinot, kai sėdi kaime, namelyje, ir kai nieko nereikia, tai Latvija labai pigi šalis. Bet iš ties panašiai kaip Lietuvoje. Bet tavo atostogos jos vat, vis tiek, kas yra geros atostogos? Tu, aš kaip suprantu, dabar esi, reiškia, jauna mama tokia, kur dar vaikai priežiūros reikalauja turbūt nemažai ir be jų sunkiai turbūt atostogauti. Na, neįmanoma be jų atostogauti, kur juos paliksi, jau ten jie ausytėm karpo, jeigu tik mama ką nors sugalvoja, kokį vakarą išlėkit, tai niekur nenori paleisti. Realiai tai mes kažkaip labai stengiamės pakeliauti. Vaikai mėgsta keliauti, mes nuvažiuojam kur nors, išsinuomojam mašiną ir važiuojam. Pavyzdžiui, nuskrendam į Portugaliją, išsinuomojam mašiną. O kažkur pakeliauti, čia vis tiek pasaulio šalyse įvairiausiai. Taip, pernai važiavom, pavyzdžiui, į Siciliją, išsinuomojam mašiną ir važiavom. Ir taip kiekvieną naktį mes stengiamės nakvoti kitoj vietoj, pasitarėm su vaikais, kur mes nakvosim, ką mes pamatysim, ką nuveiksim. Ir vaikai, kažkaip, aišku, ką gali nuspręsti vaikai tokio kilo. Bet pasitarti su jais verta ir reikia. O ką jie sako Sicilijoje, Palerme? Pavyzdžiui, Palerme nebuvom, nepasiekėm, bet jeigu ne Jonukas, tai Etnos kalno mes taip nebūtumėm ištyrinėję iš tikrųjų, nes ten važiavom tik dėl jo. Jūs tokia demokratiška mama esate, ar ne? Jonukas pasakė, kad į Etnos kalną einam ir viskas. Ne visada, bet įsiklausau.
Ne, iš tiesų labai reikia reaguoti vaikus, nes, pavyzdžiui, vaikams miestai nepatinka. Su bažnyčias ten vieną bažnyčią nueini ir jiems jau atsibosta. Muziejai vienas kitas. Tai kam jūs bažnyčią jūs vedat? Tai veskit į Sicilijos, Sicilijos barokinės bažnyčios. Na, reikia supažindinti vaikus. Ne, bet jeigu iš tikrųjų tai kažkaip miestuose vaikams yra blogai, jie renkasi jūros pakrantę kur nors ir panašiai, bet labai smagu su vaikais keliauti, nes pavyzdžiui, aš matau ypač iš vyresniojo, kad tas pasaulio supratimas ir pasaulio pažinimas, jisai tikrai yra gerokai platesnis, negu buvo mano jo amžiaus, jam dabar yra 7 ir jis yra aplankęs labai daug šalių, iš tiesų. Ir pavyzdžiui, ir upė, jai 3 ir jinai viską, jinai jau, mes buvom Portugalijoje, mes buvom Sicilijoje, kaip jinai pasako. Ir aš manau, kad tai vis tiek prisideda prie vaiko pasaulio pažinimo platesnio ir to suvokimo, kad ne vienas pats esi pasaulyje ir nesi kažkokia pasaulio bamba, kad yra aplink daug žmonių, visokių žmonių. Ir reikia kažkaip sugyventi visiems. Bet vis tiek su vaikais atostogos, sakykime, toks vargas, ne vargas? Ne, nu tai jeigu vaikai yra vargas, tai reikia gal vaikų neturėti. Vargas yra vaikai, o kas tai kam tada tos vaikų? Ne vargas, tai tada vaikų viskas vargas neturėti. Yra iš tam pasaulyje, bet taip. Kas net valgyti kartais, kimšti į save tortą, trečią porciją, yra vargas. Ir iškeliavo, jeigu čia tas vargas. Tai judėti, net gulėti ir miegoti per ilgai kartais yra vargas, bet iš esmės tai jūs kažkaip reguliuojate santykius su vaikais, nes nu, ta demokratija ne visą laiką turbūt yra tokia gerai kartais už. Nu, kartais atrodo, kad vaikai užlipė ir ant galvos, bet ne, mes labai gerai sugyvenam, iš tiesų turim savo dėl ritmą. Dėl ko jūs gerai sugyvenat dabar? Dėl visko gerai sugyvenam ir dėl kelionių, ir dėl atostogų, ir dėl darbus pasiskirstom. Kažkaip viskas yra labai neblogai. Tai rasti kalbą su vaikais reikia ko? Kad mama rastų kantrybės. Kalbą su... Kantrybės. Kantrybės. Kokios kantrybės? Begalinės. Begalinės kantrybės. Neišduosite paslaptį. Reikia gerumo ir begalinės kantrybės. Kurioje vietoje? O ką vaikai daro taip, kad reikėtų kantrybės? Vat kas jums? Vaikai visko kada išsireikalauja. Kada jūs sukandate dantis? Vaikai visko išsireikalauja. Išsireikalauja. Ir tam reiklumui atremti reikia labai kantrybės. Jūs medituojate aiškiai. Ir aiškiai kai jau, aš išeinu į kitą kambarį ir sakau, dabar pabūkit vieni, ar man reikia nusiraminti. Nu, tas yra aišku gerai, bet vis tiek, tas dabar vat, visi, ai, vaikai, čia su jais, čia sunku, čia dar kažką, tai iš tikrųjų kažkokių receptų, kuriuos pati savo atradote, kaip bendrauti su augančia karta, kuri žingia idėja ir šiaip ganai noringa, neturite? Ar viskas natūraliai vyksta taip labai? Na, labai daug skaitau, labai daug domiuosi. Kaip tik aš manau, kad dabar yra tokia tendencija, kad... Kaip tik vaikai yra ne vargas, ne kažkoks tai rūpestis, o didelis džiaugsmas. Ir ką tu vaikui duodi, tą tiesiog reikia vaikui duoti. Ir jisai pasiims tai, ko jam reikia labiausiai. Ir dar kita taisyklė yra tokia mano, bent jau mano santykiuose su vaikais, kad na, vaikai, aš negaliu, ta prasme, jie neturi jaustis man skolingi už kažką. Kad aš čia juos auginu, kad čia jie gimė, kad vat, kokie jūs blogi, aš jums čia tiek duodu, jūs čia nedėkingi kažkokie. Aš kartais ten pajokauju, kad čia jums visko pilna, o jūs čia net nesidžiaugia tuo, ką jūs gaunat, iš tikrųjų, lyginant su kitais vaikais. Bet realiai, tai aš norėjau vaikų, jie negimė savo norų, sakykime, taip ir neatsirado. Tai ir neturi jausti skolingi. Už tai, kad jie yra šitame pasaulyje, kaip tik jiems reikia sudaryti tokias sąlygas, kad jie jaustųsi laimingi, kad jie yra čia. Taip, bet ne visos mamos tai supranta, iš tikrųjų dėl to, kad... Aš manau, tik... labai daug yra žmonių ir labai daug yra tėvų, mamų tėvų, kurie supranta tą dalyką dabar, nes, na, manau, kad tiesiog, jeigu tu nori suprasti, tai tu suprasi, jeigu tu nenori, tai ten tu gali, ką nori daryti tam žmogus, niekada nesupras. Bet yra be galo daug dabar, kur paskaityti, kiek sužinoti, kur pasikonsultuoti, jeigu yra problemų su vaikais, arba tu pats turi problemų bendraudamas su jais. Nes aš esu čia, aš vis tiek mėgstu stebėti aplinką, matau, kaip jaunos mamos elgiasi ir tose ypatingai vat, pležuose, kur nors, kai vaikai laksto, ten neduoda ramybės, kai, tai ten būna ir nesibodi viešoje erdvėje, ten ir pliaukštelti gana smagiai, taip, kad nuskamba ant viso pležo. Aš irgi, pavyzdžiui, save kartais pagaunu, kad aš per dažnai gal
galbūt rikteliu ant vaikų, ar tenai pakeltų tonų šneku, nes paskui matau, kaip Jonukas tiesiog mane imituoja, galbėdama su sesė, irgi tokių reiklių tonų. Ir aš save labai baru už tai. Ir kiekvieną kartą vis pasimokai, kad reikia kitą kartą kitaip bendrauti. Bet jūs tokia valdinga esate, šiaip jau. Turėtumėt kumščių į stalą trenkti ir tvarkos, ne? Šuktelių kartais, taip. Bet dažniausiai tada nusijuokiam visi kartu ir baigėsi viskas. Bet bijo mamos ar ne? Ar daugiau veikia autoritetas? Nebijo jie manęs visiškai. Jokio čia autoriteto nėra. Nes visi kiti jūsų bijo Lietuvą. Manęs niekas nebijo, kas čia per nesąmonė. O vaikai nebijo kažkodėl. Tai va taip ir būna artimoje aplinkoje. Manęs niekas nebijo. Iš kur čia tas mitas, kad manęs kažkas bijo? Žinote, paklauskite politikų, pasakys jums. Gerai, padarom pertrauką trumpą. Indrė Makaraitytė, televizijos laidų vedėja žurnalistė, pas mus prie pietų stalo, trumpą pertrauką po pertraukos kalbėsime toliau. Laida prie pietų stalo. Laida pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Tęsime laidą prie pietų stalo. Indrė Makaraitytė, televizijos laidų, TV3 žurnalistė, laidų vedėja. Šiandien mūsų laidoje mes apie vaikus pradėjome šnekėti. Nu, prasidėjo viskas nuo atostogų apie vaikus. Kažkaip aš galvoju, reikia ir toliau tada pabandyti šį beitą. Jūs vaikai, aišku, į darželį vaikšto. Mano sūnus jau antrokas. Antrokas, ne? Dukra į darželį. Į darželį. Kaip jums, vat, skaitau, aš bandau prie aktualių, kadangi jūs esate žurnalistė ir aktualios jums tikrai nesvetimos. O darželiai paima, jie čia krepšelį duoda darželiams, visa kita mamoms, vaikams. Staiga tie pakelia, reiškia, kainas, vat kaip elgiasi su mūsų šeimom augučiam. Jūs tai žaidžia ar ne? Nelabai suprantu, kaip man čia pavyko iš tikrųjų, bet mano vaikai, jie būdų ir Jonukas, ir Rūpė lankė tą patį darželį, valdišką darželį. Valdišką. Valdišką, Gėlynas, Gėlių gatvėj, Stoties rajone. Neturėjau jokių problemų, pavyzdžiui, kad vaikai ten patektų, nes turbūt senamiesti apskritai yra mažiau vaikų ir darželiai nėra tokie perpildyti. Tiek Upė, tiek Jonas pateko labai greitai tą darželį iš karto, tiesiog be jokio ten. Tada, kai reikėjo, aišku, aš atėjau anksčiau paprašyti, į eilę atsistoti, o dėl Jonuko Upė jau pateko per tą centralizuotą tvarką. Darželis yra puikus. Ir nieko, net, visų problemų nekelia. Tiesą pasakius, net sakau, kai aš pasiklausau, kiek problemų kyla kitiems žmonėms dėl darželių, tai aš nežinau, kam dėkoti, aš jų niekada neturėjau. Auklėtojos yra puikios, tas darželis kažkada yra buvęs rusų darželis, rusakalbių vaikų darželis. Labai daug auklėtojų likusių yra iš to laikotarpio puikios auklėtojos. Aš nežinau, gal tiesiog taip susiklostė, kad mano vaikai augo tam darželį. Jonukas, aišku, nemėgo darželio, iš principo jisai netoks vaikas. Nemėgo dėl nemėgo ko? Darželio, nežinau, jisai augo. Tiesiog taip jam buvo, bet jo nelaužė ir aš labai džiaugiuosi, pavyzdžiui, kai jis atsisakydavo sportuoti ar kažką ten daryti bendrai su mase vaikų, jis atsisėsdavo ant suolo ir niekas jo neprievartavo kažką daryti, ko jis nenori. Tai aš buvau labai dėkinga auklėtojams, nes jų net nereikėjo prašyti, kad jos taip elgtųsi. O kaip jis nenorėjo darželį eiti? Jisai, ta prasme, jisai tą... Aš prisimenu, mes dabar su Jonuku juokiamės, nes jis kažkaip, kuo vyresnis, tuo jis darosi vis socialesnis ir keičiasi žmogus, sakysime, tiesiog. Bet kai buvo mažiukas, tai aš prisimenu tą vaizdelį, tokį žodžiu, aš vežu jį vežimėlyje ir skubu į darbą. Jau žinau, kad man reikia lėkti į darbą ir dar nuvežti vaiką į darželį. Ir jisai baubė, tikrai, to žodžio prasme, nes senamiesčio, aš nenoriu į darželį, aš nenoriu į darželį. Be jokių objektyvių priežasčių, tiesiog jis iš principo nenorėjo eiti į darželį. Tai aš su juo darželį... Tai kas su darželiu buvo dar, ar jau baubė, kai jau buvo nuėjęs porą kartų? Pirmą kartą be problemų liko darželėje, turbūt 3,5, aš su juo būdavau po 2 valandas darželėje, kol jis priprasdavo 3,5 metų. Tai... Tikrai man reikėjo begalinės kantrybės. Ir būna tenai? Ir aš būnu su juo, nes jam tikrai nenorėjau traumuoti vaiko. Dar viena auklėtoja buvo. Tiesiog jam buvo saugiau taip ir kai jis visiškai tapo saugus, tada jis į darželį liko savanoriškai. Ir darželį nemiegojo pietų miego, kol negimė sesė. Tai buvo 4 metų, jisai buvo pirmą kartą, kai jisai sutiko miegoti darželį, sakė, aš turiu savo lovą, aš nemiegosiu darželį apie tų miego.
Tai toks buvo taip, bet aš tikrai esu... Kolektyvizmo jokios dvasios. Jokios dvasios nebuvo kolektyvizmo ir aš tiesiog tikrai esu labai dėkinga auklėtojams, kad man nereikėjo sakyti, nereikėjo prašyti, leiskit man vaiką auginti taip, kaip aš noriu ir netraumuoti. Jos net sakau, bet darykit kaip jūs norite. Bet mamos toks pasiaukojimas, 2 valandas. Nežinau, ar aš dabar taip daryčiau, bet tai tuomet aš maniau, kad reikia taip daryti. Ir aš kažkaip, ir jisai, bet aš džiaugiuosi, kad jisai taip palaipsniui užaugo ir jisai išėjo į mokyklą su tokiu žingeidumu, su tokiu noru didžiuliu, kad mokykla yra, nu kažkaip nežinau, nu, jis tikrai eina ir pasiruošęs ir pasitempęs ir atsakingai, stengiasi nepavėluoti, viską susitvarko ir labai noriai viską daro ir visus būrelius lanko. Ir draugų turi be galo daug ir tapo socialus ir viskas susitvarkė. Mm. Tai kartais vis dėlto, manau, verta padirbėti taip ir pasiaukoti, nes kažkaip bet pasiaukojimą, aš manau, vaikų tu neužauginsi. O tai kaip čia dabar yra, matot, jūs kažkaip čia visą statistiką greunat mums tą, kuri sako, kad ten tėvai skiria 7 ar 10 minučių ar 12 per parą vaikams, taip toliau. Jūs čia netgi darželėje 2 valandas būdavot su vaiku. Tai kas čia yra su mūsų tais tėvais? Kodėl jie tokie mažai skiriantis? Aš manau, kad tai ne tokia statistika, kur tu paėmi tėvus, kurie ten, tarkime, iš viso vaikų neaugina, tokių yra, ir paėmi tėvus, visus tėvus sumeti, tai tada tas statistinis vidurkis ir gaunasi 7 minutės. Aš tai neatspindi tikrovės. O kiek jūs laiko praleidžia su savo? Aš su vaikais labai daug laiko praleidžiu, tikrai. Aš arba dirbu, arba su vaikais būnu, tai kitaip nėra. Kito aš tokio asmeninio laisvalaikio faktiškai kaip ir neturiu, tai man nesunku paskaičiuoti. Tikrai su vaikais, nu vaikai, aš tikrai žinau, kur jie yra, visada susiskambinam, dabar Jonas ir telefoną turi, tai palaikom ryšį ir viskas yra kontroliuojama. Kontroliuojama. Gerai, bet tai vis tiek, receptas praleidimo, jis yra kažkoks ar tik tai praleidimas, ar vis dėlto jūs turite dienos uždavinį, ką daryti su vaikais, pavyzdžiui, ar, nu, kaip Dievas duos, taip ir gerai, nes kažkokiu lavinimo programė, ar iš būrelė, aišku, tam tikra prasme mokykla, ten darželis, jie savo funkciją atlieka, o ką paskui po viso to atlikinėti namuose, ką daryti su jais? Labai sudėtingas klausimas. Kažkaip per tokį bėgimą visokį kasdieninį, tai kartais iš tiesų net nelieka pagalvoti, o kokią čia dabar ugdymo užduotėlę vaikams pateikti. Ir kai vaikai lanko apskritai ugdymo įstaigas, darželius ar mokyklas, aš manau, kad jie tenai tikrai gauna labai daug visko. Ir namie, ką jie nori daryti, bent jau maniškiai, tai jie nori kažkaip ramiai pabūti. Be kažkokio muštro, be kažkokio pasiglaustyti, pabūti šalia, na, vakare knygą paskaityti. Nėra tokio dalyko, mes kartu, pavyzdžiui, einam į parduotuvę, tvarkom namus, kažką tokio mielo veikiam, bet visi kartu, visi trys. Tai nemanau, aš niekada neturiu užduočių, pavyzdžiui, kad va, čia mes turim būtinai. Tai per atostogas, nu, ne Latvijoje, kai ten tu guli kopose prie jūros, ten yra truputėlį kitaip, bet pavyzdžiui, kai mes išvažiuojame kokią kelionę, tai mes stengiuosi vaikam pasakoti kuo daugiau, taip jiems suprantamai žodžiais apie tai, kur mes esam. Ir tokia būna ta pažintinės kelionės ir jų tikslas yra truputėlį kitoks. Ten bandom skaityti. Jie supranta, kad Latvija yra broliška šalis. Jie supranta, taip. Ypatingai Jonas, jis labai domisi ir istorija, ir geografija, labai daug žino ir jau kalbas bando skirti ir mokosi čia jisai visą pats ten savarankiškai tų kalbų visokių, iš tokio vaikiško žingeidumo dar. Tai jisai tikrai supranta. Upė dar maža, bet jinai iš paskos brolį kopijuoja taip, kad nežinau, kas čia bus iš to vaiko. Gerai, padarom pertrauką. Indrė Makraitytė, žurnalistė mūsų laidoje. Mes išgirsime naujausias žinias, po pertraukos kalbėsime toliau. Laida prie pietų stalo. Apetito negadina. Laida pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Tęsiam laidą prie pietų stalo. Indrė Makaraitytė, TV3 žurnalistė, laidų vedėja mūsų laidoje prie pietų stalo.
Tai va, mes čia gražiai pašnekėjome apie vaikus, Indrė, iš tikrųjų viskas gerai, bet šiaip, vat toks ir sudarius spūdis, kad viskas gerai ir iš toj šalyje tikrai viskas puiku ir gera, taip jau nėra prie ko prisikabinti tau. Gyvenimas gražus Lietuvoje. Ką tik sakėjai, kad manęs visi bijo, tai gal yra prie ko prisikabinti. Tai va. Ne, nu, gal tai prisikabinti. Darbas mūsų toks ieškoti priekabių. Bet jeigu taip bendrai žiūrėti, pati šalis, va taip žurnalistės žvilgsniu, jinai visus standartus atitinka, kuriuos turėtų vakarų valstybė atitikti, ar ne? Kas nors ne tai. Kai vat, vėl pratesiant tą vaikų temą, tai kai jau vaikai nebe mėtosi vieni kitus saldainiais, pavyzdžiui, ar tenai išmeta kokį mėsos gabalą iš šiukšlių dėžę ar mesažinę. Kažkaip taip sakau, žinai, sakau vaikelį, sakau, kitose šalyse ar vaikai neturi, ne to, su bambaliais plastikiniais vietoj žaisliukų žaidžia. Ir kai Egipte buvom, tai specialiai važiavom per tokį lušnynų kvartalą su taksistu, paprašiau, kad praveštų ir ten tada pamatė tokį realų vaizdelį, kas yra iš tiesų, kaip žmonės būna, kad gyvena, tai... Tai, bet jie tiesa, kaip nori gyventi, kas jūs verčia taip gyventi? Aš nežinau. Taip gyvena, galėtų gyventi. Nelabai gali pasirinkti, kur gimti. Tai... Tas tiesa. Bet kaip gyventi gali? Kai matai, kiek visur vyksta karų iš tiesų ir kaip yra blogai, kaip būna blogai, tai aš manau, kad daug kas įvertina, kad Lietuvoje yra labai gera gyventi. Lyginant su kuo? Su Afganistanu? Kaip mes kalbėjom per patrugėlę, pavyzdžiui, gimti moterim Afganistane, manau, kad čia nežinau, kuri čia burbuliuojantį ant Lietuvos moteris norėtų gimti moterim Afganistane. Bet galvoju, Afganistane moteriai atrodo, kad mes čia kankinamės, Indrė eina į darbą kažkur ten. Jos turi teisę taip galvoti, mes turim teisę pagalvoti, kad yra Lietuvoje iš tiesų labai gerai. O visa kita, tai mes patys susikuriam. Tai, ką mes turim, tai čia tu nieko negali, sakau, bet gali gal čia galit kritikuoti. Bet gal galit apie kokią šalį būtų geriau buvę gimti, pavyzdžiui, kai Vokietijai, gal ne? Nežinau, aš apie tai niekada negalvoju, nes šitokie yra svaičiojimai, kurie man visai nepriimtini. Žurnalistų tai čia yra ką veikti, iš tikrųjų, mūsų profesijoje. Visur yra ką veikti. Toj pačioj Skandinavijos valstybėse korupcija egzistuoja, tik jinai yra dar giliau paslėpta ir dar labiau sisteminė. Bet ten nuobodu žurnalistams, Norvegijai, pavyzdžiui, ten rašo pirmose puslapiuose, po pusę metų jie diskutuoja, kokiam padangom geriau važinėti, žeminėm ar demisezoninėm. Taip, bet Norvegija turėjo Breiviką, kurio mes neturim. Tai... Nu... Ir jie turi padiskutuoti apie ką iš tiesų, kaip užauga tokiose visuomenėse galų galiai yra ir ta vaikų teisų apsaugos tarnyba, aš manau, kad ten irgi įsiplieskusios yra diskusijos, kaip jie veikia, ar gerai veikia, ar negerai veikia, galų galia taip, kaip jie atsirado, kokios ten buvo gilios problemos socialinės, tai tai tiesa, tik tai vyriausybė 16 metų sėdė tą patį visą laiką. Bet aš vis dėlto manau, kad mes turbūt Lietuvoj, tai yra todėl, kad tai yra tranzitinė valstybė, vis tiek ilgą mes aš taip kažkaip manau, kad dar vis tam perėjime esam, nors ir pasiekė labai aukštą, lyginant su daugeliu pasaulio valstybių pragyvenimo lygį ir jau tokia, kaip ir galėtume pasakyti, kad esam demokratiška šalis, bet vis dėlto daugybė problemų ir tos, va, tai, ką žurnalistų darbas, kur bent jau aš įsivaizduoju, yra, tai yra tos tam kasdieniam gyvenime. Tai, kad sėdi galva, ten, tarkim, ar Butkevičius, ar koks nors, bet kuris kitas, jis net nežino apie tas problemas, nes iki jo neteina tos problemos. Tai čia, tiesą pasakius, tie valstybių vadovai, tai yra tik tai galvos, o visa kita, visi reikalai yra tvarkomi, derinami apačioj. Ir čia yra, tai yra liberalaus, demokratinio pasaulio toks vaizdas. Bet iš tikrųjų, tu negali, nes tik tai centralizuotose valstybėse, autoritarinėse valstybėse galvos tos valdo situaciją ir jeigu jos iš tikrųjų valdo, arba klikos kažkokios. Bet tai, aišku, tai, kad tu čia, pavyzdžiui, sakė apie, sakykime, korupcijos dalykus, kad jinai egzistuoja ir ten, ir šen, ir net labai įsivyšiusio šalyse, tai tas taip yra. Iš kitos pusės, vat vis tiek, mes sakome, mes esam atsilikusi šalis, ar ne?
Ir va tas klausimas, kas į tai būna įdėta dažniausiai? Mūsų mąstymo problema, nes, nu, ten korupcija yra korupcija, bet kartais, kaip žmonės, vat, sakykime, tu pati čia prieš laidą pasakojai, kažkur važiavai filmuoti, ar ne, ir kai tau kartais neišneša protų, kaip žmogus gali elgtis, arba kaip galima apskritai taip elgtis, nu, kokio nors vakarų visuomeniai, ir žmogus net taip nepamastytų, kad taip galima, nu, ten, nežinau, pavyzdžiui, nu, išmesti padangą pas kaimyną už tvoros, arba tiesiog per tvorą paimti ir numesti. Tai nėra jau net įstatymų klausimas, tai yra, taip, tai yra padarumų žmogus. Klausimas, taip, kažkokios bet taigi kultūros, pasaulis ir susideda iš žmonių iš tikrųjų. Arba ten trenkti alkūnę, kaip čia dabar rodo žinias, staiga stovint nei iš jo, nei iš to stolinčiam žmogui šalia, paimt per dantys užvažiuoti, nei iš jo, nei iš to. Nu, iš kur dar atsiranda? Arba plėžė garsiai rėkti ten, Vasia, bėk, što tai tu, tai reiškia, nu kažką iš serijos. Taip, bet tai ir yra tas, ne, aš kiekvieną kartą, kai išgirsti kritiką, pavyzdžiui, tai pačiai ten Lietuvai ir panašiai, tai ir ypatingai, anksčiau dabar gal truputėlį mažiau, bet ypatingai iš tų žmonių, kurie išvažiuodavo, Lietuva man nieko nedavė. Mane užmuša šitą frazę, ypatingai emigrantų, man nieko nedavė, kodėl aš čia turiu duoti. Tiesiog man, o ką tau turi duoti ta Lietuva? Ir kas ta Lietuva? Yra kažkokia švenčiausia mergelė Marija, kuri čia dalina tik tai kažkokius dalykus. Ta Lietuva, kas tai yra ta Lietuva? Ir ką jinai tau turi duoti? Nu, tai man žmogus, tas... jisai toks, jisai linkęs, reiškia, matyti kokią nors šviesuomenę priešai save. Kuri sėdi ir dalina tenai atlyginimą, dalina šviesą. Taip, nu, aš taip, kunigas ten, iš principo, tai yra toks liekana to... to mūsų gyvenimo iš sovietmečio, kuri, matyt, persiduoda iš kartos į kartą, kad, na, vat kažkas buvo, kas dalino, mes, ar tu buvai prie lovio, ar tu nebuvai prie lovio, jeigu nebuvai prie lovio, tai tu negavai, jeigu ar buvai arčiau lovio, tai tu gavai ten papildomą anklodę, ar ten kokį nors pledą importinį ar panašiai. O ir tas toks eilikės kompleksas, kad tu kažkas tau turi duoti. Ne, nu nieko tau niekas neturi duoti. Tai tu pats turi dirbti, kad tau kurtum kažkokią ten, sakykime, turėtum savo šeimą. Šeima yra bendruomeniai, tvarkytum savo aplinką, kažką galvotum savo bendruomeniai, kad tu nebūtum kažkoks tai tenai atsiskyrėlis ar panašiai. Nu, galų galiau bendruomenė, tai yra kažkoks miestelis, iš miestelio, kelių miestelių didesnis miestas, tai nežinau, tai mes su tavim, man, Indra, tada tai puolam valdžią, aiškinam, kad jie kažką netaip daro, čia vagia, galbūt net ne visada pagaunam už rankos, bet vis tiek manom, kad taip pat kaip visuomenė. Ne, aš tai manau, kad yra dar skirtingas, dar kitas dalykas, dėl to, kad jie, nu, jie naudoja mokesčių mokėtojų pinigus. Naudoja. Mes įgaliojam juos per rinkimus, o paskui jau tie rinkti politikai paskyrė tuos valdininkus vykdyti sprendimus. Ne visi gali, sakykime, tą dalyką daryti. Mes juos delegavom, tai mes iš jų reikalaujam, kad už tuos pinigus, kuriuos mes jiems mokam atlyginimų formą, jie dirbtų. Bet mes nelabai ginčiamės su visuomenė, kuris sako, visi valdžioje sėdi vagys. Nelabai ginčiamės su ta visuomenės dalyka. Kodėl visi? Nežinau, aš ne, pavyzdžiui, taip nemanau. bet mes pratylim tai vietą, jeigu kas nors taip pasako. Na, kur jie čia visi? Tiesą pasakius, dar nebuvo mano studijoje niekada visuomenė. Visi verslininkai, visuomenė spekuliantai, atėjusi, pas tave Raigardai turbūt irgi nebuvo visa visuomenė atėjusi. Visa, tu negalėjai su jie padiskutuoti ir aš kaip sukritikuoti. Bet kai skambina telefonai žmonės, taip toliau, jie, vat, iš tikrųjų, absoliuti dauguma taip manančių yra. Na, taip, bet mes jų niekada nepaklausėm, o ką jūs padarėt? A, jiems nereikia, jie svarbu, kad nieko nepavogė, tai... o valdžia iš... O ką gali žinoti, ar jie nieko nepavogė, gal jie būtų galėję prieiti prie to lovio ir būtų pavogę, tai... Ne, aš manau, kad iš principo toks vat, matymas yra nekonstruktyvus, nes kiekvienas žmogus turi dirbti savo darbą, aš taip įsivaizduoju. Jeigu jis savo darbą dirba sąžiningai, tai viskas yra gerai. Jeigu jis savo darbą dirba nesąžiningai, tai tuomet iš verslo institucijos, ta prasme, verslininkas, savininkas, įmonės jį išmestų iš darbo. Jeigu žmogus dirba blogai valstybinėje institucijoje, išmesti jo iš darbo dažniausiai niekas neišmeta. Nes jisai turi socialinių garantijų. Na, išmes kada nors, kai pradės nors, mažinti taip, bet tai, skaičių. Sakau, yra tokie truputėlį skirtingi kriterijai ir todėl visom tom viešosiam institucijom, valdiškom institucijom yra padidintas dėmesys. Na, tokia mūsų, aš bent jau taip įsivaizduoju, tokia yra ir žurnalistų paskirtis, kad jie ieškotų
ten, kur yra nesažiningas kažkoks tai darbas ar nesažiningas poelgis. Ta pati korupcija, tai yra nesažiningas dalykas. Tiesiog yra, jie tie kažkokie žmonės lopsta mūsų visų sąskaitą. Tai jeigu nesusitvarko ten, sakykime, jie patys viduje, tai yra kažkas iš šalies, kurie tai pamato ir pasako. O šiaip, vat, tu žurnalisto profesija, tu vat, didžiuojasi savo profesiją, manai, kad čia pataikė į tas vėžes. Man labai patinka tai, ką aš darau. Nepatiktų, aš nedaryčiau, tą pačią dieną nedaryčiau. Tai aš tiesą pasakius, ten kai kalbos, kad čia žiniasklaida visokia, nokia, tokia. Aš taip, laiką, kaip ir valdžia, nupirkta, taip, aš tiesiog laiką galvoju apie save, ar aš dirbu sąžiningai. Ir aš dirbu sąžiningai, man negėda niekam pasižiūrėti akis. Mane sąžinė negraužia. Bet nebūna apmaudu, kai tave irgi priskiria prie visų tų. Ne, dėl to, kad aš nesitapatinu su tais, kurie dirba blogai, ar dirba nesąžiningai. Čia blogai ir nesąžiningai yra tokie skirtingi dalykai, bet nesąžiningai, aš nedirbu nesąžiningai, tai man negėda. O visur yra visokių, yra daktarų blogų, yra blogų mokytojų, yra blogų, nežinau, mechanikų, inžinierių, yra blogų žurnalistų, yra blogos žiniasklaidos. Kur? Visur, visame pasaulyje yra, visame pasaulyje yra blogos žiniasklaidos. O kas tavo akimis Lietuvoje yra bloga žurnalistika? Bloga žurnalistika, nesažininga žurnalistika. Dar suprantu, o matai tokios, kur čia? Labai daug. Beveik visur yra užsakomųjų straipsnių, reportažų, kur nepasako dar iki šiol žmonėms, kad tai yra reklaminis dalykas. Pagaliau, aš tiesą pasakius, net negalėčiau pasakyti, dabar galbūt jau truputėlį ir sunkiau, nes aš nebe taip akilai stebiu kitų žmonių darbus, nes tiesiog dirbu. Dirbu su žiniom, žinių tarnybos dalis esamės, tai nebe monitorinė arba nebestebi to, kas vyksta labiau aplinkui, kaip mes anksčiau, pavyzdžiui, darydom, kaip dirbdom atgimime, tai stebėdavom tiesiog iš tikrųjų, kur pavyzdžiui, galėtų eiti pinigai ir kur yra užsakomieji straipsniai ir panašiai. Tai dabar man sunkiau būtų kažką taip pat bakstelti pirštu, bet iš tikrųjų, kai... Bet tai ar lengviau žmogui nuo to, kad jis ten, kad jam pranešė prieš tai, kad čia, sakykime, straipsnis užsakytas ir parašytas ir toliau ten kieno nors sumokėtas, o paskui ten eina kokie nors diterambai arba labai dar blogiau, gerai paslėpta, gerai sukaltas straipsnis už gerus pinigus, nu kas kad pasakyti. Bet tai yra korupcija. Žmogą apgauti galima. Tai yra korupcija, tai tada vis... Bet apie ką mes kalbam? Niekas neuždraus laikraštį. Ne, bet tai yra draudžiama iš tikrųjų. Kodėl? Tai tu turi pažymėti. Taip, pažymėsi. Paslėpta reklama yra draudžiamas dalykas. Bet jeigu paslėpta reklama, labai gražiai viskas parašyta ir dar pasakyta, kad žinote, mes neturėjom kito būdo, mūsų niekas niekur neįsileidžia, todėl tokiu būdu tik tai radom, kaip pasiekti viešumą. Ir ten kieno nors atgaila prasideda labai graudi ir tokia įtikinama, kaip Rusijos propaganda. Tai koks skirtumas, kas ten parašyta. Nuo ne, to geriau nepasidaro niekam. Bet... Ima ir patiki kai kas tuo. Žmonės apskritai yra patiklus, nes žmonės yra nekritiški. Jie labai mažai kuo domisi. Jie vis dar mano, kad tai, kas yra pasakyta, yra visada teisybė. Bet tai, kai žmogus, pavyzdžiui, kai jam kyla sveikatos problemų, žmogus linkęs eiti pas vieną gydytoją, pas kitą gydytoją, pas trečią gydytoją. Dažniausiai, kai jau rimtai tave suriečia liga, ar ne? Vienu gydytoju, na, jeigu nebent ten tas gydytojas iš tiesų yra gyvenime tau tiek padėjęs, kad tu gali juo pasitikėti. Bet dažniausiai žmogus vieną pasitikrina, ar ne? Tai kažkaip nepasitikrina informacijos, kurią jis gauna, pavyzdžiui, apie kažkokius tenai valstybės reikalus. Nu, nėra tokios mados pasitikrinti. Ir kažkodėl visi patikė iš pirmo karto. Nu, taip nėra gyvenime. Ta prasme, na, yra apgaudinėtojų, yra tų, kuriuos apgauna. Ir jeigu tu esi tas, kurį apgauna, tai yra tavo problema, aš vis dėlto manyčiau. Mažiau žinai, ramiau mėgi, dar čia pasitikrinsi kažką. Nu, taip. Tai mažiau tikėti, reikia daugiau tikrinti. Tai va, daugiau tikrinti, tada mažiau reikės nepamatuotai loti ant visų. Bet tai čia kitas klausimas, aišku. Indrė Makraitytė, dabar padarom pertrauką, po pertraukos kalbėsime toliau. Laida prie pietų stalo. Laida pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje.
Tęsime laidą prie pietų stalo. Indrė Makaraitytė, TV3 žurnalistė, laidų vedėja mūsų čia prie pietų stalo. Ar supranti, kas dabar, pavyzdžiui, vyksta, sakykime, tokiuose, nu čia dabar jau vyksta vat, stambiausios turbūt verslo grupuotės, užkulisiai visokie, tau turbūt čia įdomus jie, kas VP Market 10-tukė darosi, ar ne? Įdomus. Į kas darosi, ką žinai, papasakai, nežinai ką nors? Kaip tau atrodo? Nežinau, ko tu nežinai. Ne, nežinau, nesuprantu iki galo, kam reikėjo. Taip, viena pusė aiškina, kad smulkiajam akcininkui reikia daug pinigų arba daug turto, tai viena tokia pusė. Kita pusė sako, kad jie apvogė, tai didelis karas, kuris iškilo į viešumą, bet aš manau, kad tai jiems yra labai naudingas dalykas. Karas jiems patiems, naudingas? Aš manau, kad kažkaip būtų nenaudingas, tai neįtų taip į viešumą, nei viena, nei antra pusė. Tai viena, kažkaip aš manau, kad jie labai puikiai vėl išnaudoja žiniasklaidą savo viešiesiems ryšiams. O čia žiniasklaidos rolė, kokia jinai yra dabar, vat, iš tikrųjų, jinai kas jai čia? Tokia stebėtojo rolė, aš pasakyčiau. Tai visi stebi ir visi gaudo, kas ką pasakys, yra toks azartas pagauti vieną pusę, ką pasakys kita pusė, tokia... Žodžiu, bėga paskui kamuolį. Vienas kamuolį numeta, žiniasklaida bėga paskui tą kamuolį. Dabar bet čia kitas... šou elementas. Labai panašu šou ir dabar, kai žinių trūksta, iš tikrųjų, tai visas dėmesys yra sutelktas būtent iš tos grupės skyrybas. Bet niekada niekas nevyksta tokiuose koncernuose tokio dydžio, aš taip įsivaizduoju, be reikalo. Man taip, tai aš dėl to ir sakau, kad viskas kažkaip taip labai yra gražiai suplanuota. Kažkas vis tiek turi dėl to atsitikti dabar, dėl viso to šou. Ir kas tas gali atsitikti? Aš bandau suprasti. Aišku, čia galbūt kas nors giliau galėtų pasakyti ir analizuojantis ar verslo dalykus tos, bet iš tikrųjų, kam viso to reikia? Ir kokie čia gali būti tolimesni žingsniai, kieno? Aš tai, vat, netgi va, toks akimirksniu kilo toks palyginimas, vat, mes čia analizuojam Putiną. Jau keli metai, ką reiškia jo smėlio spalvos marškinėliai, su kuriais jis nusileido ten į tą povandeninį laivą, ar ne? Ką reiškia ten jo tas veiksmas? Ir mes taip grubiai galim, nei velnio nesuprantam. Nei Putino, nei Rusijos, nei galim prognozuoti, kas ten bus toliau. Tai, nes ten tiesiog tu negali įlysti į vidų ir tu nežinai, kas ten vyksta. Tiesą pasakius, aš lygiai tą patį manau, kad čia irgi mes tiesiog spėliojam, kas gali vykti, nes mes tikrai nežinom, kas yra toj, vis dėlto vienoj uždariausių verslo grupių, kurie tiesiog sugebėjo sugeneruoti tokį... į medūzas norėjo Putinas pažiūrėti ir lindo į batiskapą, o jo, tai visi sprendžia kažkaip... klausimą, gal jis jau bėga po vandenį tokios fantastiškiausios prognozės, žodžiu, kad čia ateina krachas ir panašiai, ir kaip tas krachas neteina Rusija, taip jis neteina ir dar nežinia, ar jis ateis apskritai. Tai aš lygiai tą patį noriu pasakyti, kad tai yra viena uždariausių verslo grupių, kur buvo šeimos ir artimiausi draugai, ir kur bet kas negalėjo patekti ir bet kas negalėjo tenai nieko sužinoti. Ir tai buvo labai ilgai. Ir tai, kas iškilo į viešumą dabar dviejų akcininkų didžiulis konfliktas, nei mes žinom prieš istorijas, nei mes žinom, kokie iš tikrųjų yra kėslai. Nes abi pusės yra pasisamdžiusios aukščiausios kategorijos viešųjų ryšių konsultantus, puikiai dirba su žiniasklaida, apdorodamos žurnalistus savo tiesa. Ir mes matom jau tą... Apdorodamos, tai čia... Apdorotą produktą, tai ta prasme, na, dirbas yra... Tai informacija ta apdorota, jūs matote, žurnalistai, jie nebuvo čia šito vietoje laisvi užduoti klausimus, nu, tai tu gali užduoti, bet tu negauni atsakymų. Kas iš to, kad tu užduoti klausimą? Kas iš to, kad tu užduoti klausimą? Tie klausimai yra retoriniai. Bet tai kaip atsako į tavo klausimą, galima kai ką šį bitą pamastyti. Tai taip, tu gali kai ką pamastyti, pasvarstyti, pasamprotauti, kontempliuoti, kaip mes dažnai sakom apie tokius dalykus, kurie niekada galbūt nesirealizuos gyvenime. Tai toks pakontempliavimas dabar vyksta, bet realiai niekas nežino, kas tenai darosi ir dėl kokių tenai pinigų yra kalba ir dėl ko susipyko galiausiai tie akcininkai. Bet kokiu atveju vis tiek kažkaip išsiriš, aišku, o kaip vat, įdomu galėtų išsirišti šitą situaciją? Aš manau, kad jie yra tiek protingi ir tiek racionalus, gal net, tarsi, išmintingi racionalus iki gyvo kaulo žmonės, kad jie
vis tiek priims patį racionaliausią sprendimą, nes tai yra susijęs su pinigais, o pinigai jiems iš tiesų labai dažnai buvo aukščiau visko. Nemanau, kad jie yra pasikeitę, nes nu antraip, nežinau. O neracionalus sprendimas, tai net neįsivaizduojam, kaip galėtų atrodyti, ar ne? Tai yra per daug pinigų, kad staiga paskelbė bankrotą. Išvažiuoja iš Lietuvos su pinigais. Tai va, tai aišku, gerai, tai stebėsime mes, kas čia vyksta. O Indrė, ačiū tau, kad atėjai. Iš tikrųjų, labai smagu buvo pamatyti tave ir linkiu aš tau sėkmės darbuose tavo, šviečiant visuomenė, nepasiduodant kokiai nors užsakytai žurnalistikai ir taip toliau, ten tyrinėjant įvairius reiškinius Lietuvoje ir, aišku, auklėjant kartą, kuri mus pakeis kada nors. Indrė Makaraitytė, prie pietų stalo. Ačiū tau, iki. Ačiū, visą geriausią. Čia Žinių radijas. Likite su mumis.